Šiandien laidoje Kare kaip kare. Britų laivynas kartu su amerikiečių partneriais mėgina surasti ir iškelti vieną iš pažangiausių Didžiosios Britanijos naujos kartos naikintuvų F-35B. Portugalijos oro pajėgų naikintuvai F-16 prie Baltijos šalių oro erdvės perėmė Rusijos mešką, taip vadinamas Tu-95MS bombonešis. Cirkon, DF-17 ir kiti hipergarsiniai ginklai. Kodėl galingiausių valstybių pramonė vysto šiuos ginklus? Šios ir kitos naujienos laidoje Kare kaip kare antradieniais 19 val. Portale 15min.lt. Britų laivynas kartu su amerikiečių partneriais mėgina surasti ir iškelti vieną iš pažangiausių Didžiosios Britanijos naujos kartos naikintuvų F-35B. Šis iš bazės Ispanijoje atgabentas ROV arba nuotoliu valdomas povandeninis dronas gali būti labai svarbus nustatant lėktuvo nuskendimo vietą. Šio aparato reikia ir iškelimo procedūrai. Britų F-35B naikintuvas buvo prarastas netrukus po pakelimo iš lėktuvnešio Queen Elizabeth vandenyse netoli Kretos viduržėmio jūroje. Pusę lūpų neoficialiai kalbama, kad kylant lėktuvui buvo pastebėta, kad tinkamai nenuimtos apsauginės oro įsiurbimo angas dengiančios taip vadinamos lietaus apsaugos. Viena tokių neva prie lėktuvo įkritimo vietos buvo matoma laivo personalo. Britų laivynas kol kas nepatvirtino šios britų dienraščiuose pasirodžiusios žinutės. Tai gana sunkiai tikėtina avarijos priežastis, nes įprastai lėktuvą apžiūri ir prieš skrydį tinkamai paruošia aviaciniai technikai, o paskui jį fiziškai ir vizualiai inspektuoja pats pilotas. Vienaip ar kitaip, iškart po pakilimo procedūros, pilotas buvo priverstas katapultuotis, o lėktuvas nuskendo. Panašu, kad tuo viskas nesibaigė, nes pagal gaunamus nepatvirtintus, tačiau Britų žiniasklaidoje paskeltus duomenis, po katapultavimosi iš orlaivio žemame aukštyje, piloto parašiutas išsiskleidė, tačiau užkybo už paties lėktuvnešio. Vienaip ar kitaip, be didesnių sužeidimų, lakūnas netrukus buvo iškeltas sraigtasparnio. 100 milijonų svarų kainuojantis lėktuvas įkrito į viduržėmio jūrą. Kokia lėktuvo būklė dabar, oficialiai nežinoma. Bet jei nuskendęs jis buvo nepažeistas, dėl jo sparnų jis galėjo po vandeniu nusklęsti tam tikrų atstumų nuo tos vietos, kur pateko į vandenį. Taigi dabar vyksta lenktynės, siekiant apsaugoti 100 milijonų svarų sterlingų kainuojantį orlaivį, kad jo įslaptintų technologijų lobynas nepatektų į netinkamas rankas. Spėliojama, kad lėktuvas galėjo nusileisti į 1500 metrų gylį. Kuo giliau, tuo sunkiau surasti, juolab nežinoma, kokia dabartinė orlaivio būklė. Ar jis suskilo nuo smūgio į vandenį, ar suskilo nuo smūgio į jūros dugną, tikėtina paaiškės visai netrukus. JAV kariškių kabelių valdomas povandeninis dronas arba CURV-21 bus naudojamas šioje sudėtingoje operacijoje. Pasak laivyno informacijos, aparatas gali veikti 97% pasaulio jūrų, tai greitai dislokuojamas, nuotoliniu būdu valdomas povandeninis aparatas, galintis nunerti iki 20 tūkstančių pėdų gylio ir galintis iškelti apie toną sveriantį radinį. Įrengti manipuliatoriai gali padėti išimti vertingas lėktuvo technologijas, arba padėti iškelti visą orlaivį. Radus orlaivį, operacijoje veiktų ir kitokią povandeninę techniką. Prie lėktuvo nertų narai su iškelimo talpom. Tikėtina, kad po vandeniu atsidūrusi lėktuvo juodoji dėžė padės identifikuoti lėktuvo buvimo vietą pagal skleidžiamą signalą. Naujausios kartos F-35B ginklai ir kompiuterinės sistemos būtų labai vertingi radiniai priešininkams. Juolab, kad jūros vietovė, kurioje įvyko incidentas, yra netoli jūros kelio, kurio gana dažnai naudojasi Rusijos povandeniniai ir antvandeniniai laivai. Šiuo atveju incidentas įvyko šalia Britų lėktuvnešio, taigi tiksliai žinomos avarijos koordinatės ir visgi tikėtina, kad lėktuvas nedaug nutolo nuo tos vietos pakeliui į viduržemio jūros dugną. Tikimybė, kad kitos šalis nepastebėtos pirmos gaus prieigą prie nuskendusio orlaivio iš esmės yra labai nedidelė, nes rajone jau vyksta amerikiečių ir britų paieškos darbai. Didžiaja dalimi F-35 tai amerikietiškų technologijų gaminys, tuo
todėl JAV yra suinteresuotos apsaugoti savo paslaptis. Jungtinių Amerikos valstijų karinio jūrų laivyno gelbėjimo ir nardymo priežiūros departamentas bendradarbiauja su Britais šioje operacijoje. Iki lemiamos dienos šiame lėktuvnešyje įvyko 2000 sėkmingų pakilimų ir nusileidimų, o incidento metu lėktuvnešis Queen Elizabeth gabeno 10 amerikiečių ir 8 britų F-35 lėktuvus. Britų F-35 priskirti 617 oro eskadronui, kuris dar vadinamas Damp Busteriais arba užtvankų grevėjais, paprastai bazuojasi Marhamo bazėje Norfolke. Netrukus po įvykio lėktuvnešis pasuko Maljorkos kryptimi. Pakeliui plaukiant pro Italiją, prie grupės prisijungė ir italų lėktuvnešis Cavour. Čia įvyko taip vadinama cross-deck operacija, kai lėktuvai kilo ir leidosi ant gretimo lėktuvnešio. Pratybose dalyvavo italų, britų ir amerikiečių pajėgos. Netrukus po pratybų 221 amerikiečių atakos sparno lėktuvai atsisveikino su Queen Elizabeth personalu. Beje, regione JAV ekspedicinės oro pajėgos, naudodamos oro užpylimo platformas KC-135 Stratotanker, strateginius bombonešius Lancer B1 ir naikintuvus F-16, kartu su Saudo Arabijos karališkųjų pajėgų turimais F-15, surengė oro papildymo pratybas. Beje, būtent F-15-ukams bendrovė Raytheon baigė integruoti savo naujausią ginklą – Stormbreaker. Jo bus ginkluojami ir F-18 ir F-35. Vienas didžiausių pasaulyje gynybos rangovų Raytheon patvirtino, kad pradeda integruoti ir oficialiai bandyti savo sklendžiančią amuniciją GBU-53B Stormbreaker naikintuvose F-35. Remiantis naujausių bendrovės pranešimų spaudai, pirmasis Stormbreaker amunicijos paleidimo bandymas iš F-35 buvo atliktas šių metų pabaigoje. Paleidimas buvo vykdomas siekiant patikrinti ryšį tarp ginklo ir orlaivio. Stormbreaker turi revoliucinį trijų režimų ieškiklį, kuris įprastų režimų naudoja vaizdo infraraudonųjų spindulių ir milimetrinių bangų radarą. Ginklas taip pat gali panaudoti savo pusiau aktyvų lazerį arba GPS gaires, kad pataikytų į taikinius. Stormbreaker yra 179 cm ilgio ir maždaug tokio pačio sparnų mojo, 16 cm skersmens ir beveik 100 kg sverianti išmanioji amunicijos gabenimo sistema. F-35 Lightning II ir net vertikaliai kylantis F-35B galės nešti 8 šias bombas kartu su 2 AMRAAM raketomis ginklų skyriuje. Tai reiškia, kad mažesnių orlaivių kiekių būtų galima sunaikinti daugiau taikinių. Be to F-35 šią amuniciją gali pasimti į lėktuvo korpuse įrengtus skyrius, o ne kabinant įprastai po lėktuvo sparnais, kas leidžia nepabloginti lėktuvo antiradarinių savybių. Paleista amunicija gali naikinti net už 75 km judančius ir už 110 km esančius stacionarius taikinius. Multifunkcinė kovinė galvutė, sverianti apie 48 kg, sprogimo metu suformuoja plazminę čiurkšlę, kuri geba pramušti ir geriausiai šarvuotus tankus. Amunicija nesunkiai įveikia pastatus ir lengvesnę techniką, o kovinės galvutės programavimas leidžia inicijuoti sprogimą ir virš taikinio zonos. Taip, sprogimo ir skeveldrų banga gali naikinti priešo gyvąją jėgą. Beje, kalbant apie mūsų regioną, Portugalijos oro pajėgų naikintuvai F-16 Fighting Falcon per oro policijos misiją prie Baltijos šalių erdvės gana dažnai kyla pasitikti Rusijos orlaivių. Praėjusią savaitę buvo paskelbta oficiali medžiaga, kurioje užfiksuotas Rusijos bombonešis Tu-95MS, dar vadinamas Meška, kuris per oro policijos misiją buvo matomas per portugalų F-16 jutiklius. Portugalijos oro pajėgos reguliariai dalyvauja NATO oro policijos misijoje, siekdamos apsaugoti kitų šalių sąjungininkų erdvę. Šiuo metu portugalų F-16 yra dislokuoti Šiauliuose Zoknių oro uoste. Praėjusią savaitę užsiminėme, kad kalbėsime apie viršgarsines raketas. Taigi kas tai per daiktas ir kodėl kinai bei rusai vis atlieka bandymus su tokio tipo raketomis kaip Cirkon? Taigi, koks ginklas gali skristi Mach 5 greičiu arba daugiau nei 5 kartus didesnių greičių nei garso greitis? Ir beveik neaptinkamas radaru. Kalbame apie hipergarsinės raketas. Dažniausiai hipergarsinių raketų vystytojai iš JAV, Rusijos ar Kinijos juda dviem žinomais hipergarsinių ginklų vystymo keliais. Pirmasis – kuriama sparnuotoji raketa, kuri skrisdama naudoja itin greitą raketinę pavarą. Gali startuoti nuo žemės ar iš lėktuvo.
Antruoju būdu viršgarsinė kovinė galvutė paleidžiama su raketa nuo žemės, tam tikrame aukštyje atsidalinusi skrenda į žemę, pasiekdama daugiau nei 5 machų greitį. Palyginimui, sparnuotojo raketa Tomahawk skrenda 0,8 macho greičiu, tai arti garso greičio. Paleistas rusiškas cirkonas pasiekia hipergarsinį greitį tarp 8 ir 10 machų, tai yra beveik 10 kartų greičiau už garsą. Kiniečių leidžiamas DF-17 pasiekia virš 10 machų greitį. Kodėl jos laikomos tokiomis pavojingomis? Reikalas tas, kad startavusi kaip tradicinė balistinė raketa, kovinė galvutė turėtų judėti į taikinį parabolę, tačiau taip ji būtų aptikta ir tikėtinai neutralizuota. Hipergarsinio skrydžio metu kovinės galvutės veikia kitaip. Išnaudojant fiziką, trinties į oro valdymo metodu, panašiai kaip lėktuvas, tačiau skrendantis dideliais greičiais, užtaisas gali išvengti aptikimo, taip nepaliekant laiko jo neutralizavimui. Išvengti radarų arba kontroliuojamai skristi žemiau radaro horizonto itin dideliu greičiu yra labai sudėtinga užduotis. Algoritmai ir elektronika turi atlikti reikiamus skaičiavimus itin tiksliai ir greitai. Dėl pasiekiamo didelio hipergarsinių ginklų greičio šie ginklai turi didelę kinetinę energiją, kurią galima paversti į didelę griaunamąją jėgą. Gana nedidelio dydžio hipergarsinė galvutė gali sunaikinti taikinius, kuriems anksčiau buvo reikalinga branduolinio lygio amunicija. Šiandien dėkojame už dėmesį ir susitiksime po savaitės.